Dabar sukam link katedros. Štai vėlgi visur gėlynai. Gražiai papuošta viskas. Štai kaip čia įrengta, gražiai padaryta, irgi tiltai, praeiti po pačiu tiltu, o gimsim ir praeisim. Čia fantastiškai viskas sutvarkyta, koks gražus gluosnis. Kelionė po Vilkaviškį. Tai tikrai vienas malonumas. Ten toliau matosi tiltukas, kur aš atėjau. Pirmai per tą tiltuką. Čia kažkiek jau pavalyta ta upė, upelis. Šiaip turėtų būti pavadyta, prie pavadinimo parašyta, ar tai Šeimenos upės, ar Šeimenos upelis. Ir nereiktų googlinti dabar. Norint sužino, dar reikia googlinti. Daugiau žmonės vaikščiotų po gamtą, o ne po parduotuves su tašim, psikrovė. Bet kasdienybė priverčia ir tai atlikti, kasdienius darbus veiklą, o laisvalaikiu reiktų nesėdėti prie kompiuterių, prie televizorių, bet vaikščioti. Po gamtą, po tokius gražias vietas, štai entytį mane stebi. Štai kaip įdomiai praeisim pro tiltų. Štai dar parodysiu šitą panoramą. Gražia, įspūdinga. Štai kaip mes lendam tolstam po tiltu. Štas tiltas toks savotiškai minkštas. Eini tiesiog tas metalas taip maloniai amortizuoja. Kojas taip nevargina. Antelis tirškėsi, maudosi. Štai va kaip čia viskas išrodo. Apeisim dabar čia dar apie katedrą, kadangi jau pradėjom šitą parką. Tai ir apeisim. Štai vypulsius iš zonos, suoliukai. Štai čia. Lenta marmuriniai šachmatais ir šaškėmis pažaisti. Štai gyventojas, kuris gyvena prie šio upelio. Pasidaręs kokius gražius laiptelius nulipti. Nu, Vilkaviškis mane nustebino maloniai. Tikrai patiko.
tikrai patiko. Taip gražiai viskas padaryta. Sutvarkyta. Štai va čia katedra. Katedros va šita visa teritorija. Tokį upelį išvalyti, tai aišku, reikia daug lėšų. Kaip ir Šešupė, ji išvalo vieną kartą, už pusmečio vėl viskas apžėlė. Tai turi valyti ir valyti. Kaip įdomi žmonės. Ta teritorija tai tikriausiai ne jiem priklauso, bet jie va susikasė, pasidarė daržus. Kur tvora, tai ten tikriausiai jų teritorija buvo. Štai va, gražuolį katedrą šviečia. Nu, čia tikrai gamta verta paveikslo. Dailininkų ateptuko verta. Čia pasirodo sakuros. Sakurų alėja. Reiktų atvykti pavasarį. Pafilmuoti pavasarį, kaip žydi tos sakuros. Kažin dar nebus šitas dviaukštas pastatas pastatytas iš nugriautos senosios katedros. Nes istorija byloja, kad kaip per karą buvo subombarduota ir sudegus ta katedra ir sovietmečio nugriovė, tai iš tų plytų buvo pastatyti keli dviaukščiai namai, tai tikriausiai šitas ir bus šalia vienas iš tų. Koks takelis kokybiškas labai ir vėlgi visur matau tą atitvaros. Yra skardis, tai vadinasi reikia va atitverti. Kurie miestai to nepadarė, tai tikrai minusai. Čia tas upelis, matot, išakojas į dvi dalis. Čia buvo tiesiog kemsynai. Kai pravažiuodavo autobusu, matydavo tokia tiesiog pelkė. Buvo apžėlus, o kaip čia sutvarkyta, padaryta parkas, nu fantastika. Vilkaviškiui 100 balų už šį projektą. Štai žiūrėkit akmenų. Koks parkas. Ten nesileisiu arti. Tik jūs matėte, priartinau. Nu kągi, šis parkas irgi fantastiškas. Vilkaviškis šaunuoliai. Taip dabar. Vėlgi atsijungsiu, baigsiu šitą filmuką.